Susikrovus kuprinę ir užrakinus namų duris atsiveria naujas pasaulis, pilnas linksmybių, kelionių, savų viršukalnių ir Everestų, anksčiau matytas tik per televizorių. Gal ne visada patogus ir vėjai ne visad palankus, bet pilnas istorijos, naujų susitikimų ir atradimų, išeiti iš komforto zonos ir atvesti pasaulį savaip. Su amžiumi ateina išmintis, o keliaujant supratimas, kad mes skirtingi, bet kartu ir labai panašus, kad žmonės myli, atranda ir praranda lygiai taip pat ir kitoje žemės rutulio pusėje, kad džiaugsmas kito žmogaus laimė ir pasiekimais gali būti toks jaudinamas, kad pasiklysti temstant dar svetimam mieste ir jį atrasti saulei tekant, tai ir yra tikrasis mano gyvenimo kokainas. Neturiu įtakingų rėmėjų ar milijono banko sąskaitoje, bet turiu didelę širdį įsimylėti pasaulį vėl ir vėl iš naujo. Kviečiu keliauti kartu, paspaudant subscribe ir kartu žengti mažą žingsnį didelių svajonių link. Moldova tituluojama vargingiausia ir mažiausiai lankoma turistų Europos valstybė ir greičiausiai prie to prisideda Rusijos sukeltas karas kaimyninėje valstybėje bei separatistinis Padniestrės regionas, kuris 1990 metais paskelbė nepriklausomybę nuo Moldovos. Atrodytų, kad Moldova kažkur toli, bet Londoną ir Kišiniovą skiria tik 3,5 valandos lėktuvu. Didžiausias šalies miestas ir sostinė Kišiniovas maloniai nustebino. Pats miesto centras tvarkingas, žalias ir europietiškas, o už centro ribų ir Paryžiuje ne Šaneliu kvepia. 1991 metais nuo sovietų atgavus nepriklausomybę šalis stojosi ant kojų. Oficiali kalba rumunų, bet Turgaus rajone girdėjosi tik rusakalbiai. Pirmas bandymas patekti į Padniestrę duobėtų keliu, valstybė, kuri neegzistuoja ir ant kurios savo plačią ranką laiko uždėjusi Rusija, buvo nesėkmingas ir tikrai drąsus nuotykis. Privažiavus ir užlaikyti pasienį, gavome atsakymą, kad grąždami Lietuvai su dronu leidžiami nebus. Tiesą pasakius, palengvėjo iš vis, kad paleido, nes pasienyje tarp tankų ir armijos jauku nebuvo. Teko keisti dienos planus ir vykti į senąjį Orchėjų. Gražus kraštovaizdis. Senovės Orchėjus yra Moldovos istorinis ir archeologinis kompleksas, įsikūręs pagal vingiuotą Raut upę. Teritorijoje galime rasti įvairių civilizacijų pėdsakų. Mūsų viliojo pravažiuojant pamatyti urvai, kuriuos ir nutarėme apžiūrėti. Kas čia buvo prieš tai, galima tik spėti, parašyta nebuvo. Priartėjus prie senojo Orchėjaus vienuolyno buvom paprašyti pastatyti mašiną slėnyje. Nutarėm pasinaudoti vežėjo paslaugomis. Sėdėti vežėčiuose buvo tiek pat džiaugsmo, kaip ir pirmą kartą įsėdus į prabangų limuziną. Nutolęs nuo sostinės kiek mažiau nei valanda kelio senasis Orchėjus, taip pat viena iš svarbių vietų Moldovos piligrimams. Čia rado prieglobstį ir stačiatikių vienuoliai, kurie glaudėsi šimtus metų. Keletas čia jų gyvena iki šiol, kurie ir prižiūri bažnyčią kalvos viršuje ir vienuolyną urve. Išskirtinė vieta su dideliu istoriniu ir religiniu paveldu. Nusileidus į kaimelį radom keletą vietų pavalgyti muziejų. Visos kelionės metu mačiau daug spalvotų gražių išpuoselėtų šulinių, kurie prie pat kelio. Gaila, bet kaimelis pasirodė nykstantis, paslankiojo gatvelėmis, judėjome link sostinės. O čia maitinimo vietų barų galima rasti kiekvieno skonio. Vakaro pasėdėjimai su Rolandu kelionės metu dažnai virsta į istorijas vertas didžiųjų ekranų, bet apie tai kada vėliau.
Antras bandymas patekti į šalį, kuri neegzistuoja, buvo sėkmingas. Ačiū Dievui, dirbo kiti pasieniečiai ir išsipirkus papildomą leidimą vairuoti mašiną Padniestrei įvažiavo. Tai šalis, kuri neegzistuoja, autonominis regionas, kurio nei viena jungtinių tautų šalis nepripažino, turinti savo vėliavą, armiją, valiutą, prezidentą ir sostinę Tiraspolį. Vyriausybė ir ekonomika yra labai priklausomos nuo subsidijų iš Rusijos, kurie atlieka taikos palaikymo misiją, jei galima taip pavadinti. Apima toks jausmas, kad jie dar gyvena šaltojo karo laikotarpiu ir nenori patikėti, kad jis baigėsi. Pinigus išsikeitėm vietos banke, kortelės čia neveikia, nebent turite vietinę. Buvo šeštadienio rytas ir gatvės buvo tuštokos, visas veiksmas vyko turguje. Jei ne tie sovietiniai paminklai ir visa didžiosios tėvynės atributika bei jos autonominis statusas būtų nieko neišsiskirianti po sovietinę valstybę. Atrodytų kaip ir viskas gerai, bet kaip gyvenome 35 metus atgal Lietuvoje, daugelis iš mūsų gerai pamenam. Po gatvės muzikanto paskutinių akordų ir žodžio strėliai, kas būtų lietuviškai šauk, išjudėjome atgal į Kišiniovą. Пісне, гаджо, прощай, мій ангело, стріляй. Paskutinio ryto pasivaikščiojimas po Kišiniovą nutarėm, kad šalis nepelnytai vadinama vargingiausia ir aplenkiama turistų, ji tikrai turi ką parodyti ir duoti. Šalis negali pasigirti Šveicarijos peizažais ar Italijos architektūra ar mada, bet vieną kartą gyvenime aplankyti tikrai verta. Bet tuo pačiu nesitikėjom, kad paskutinės kelionės valandos virs veiksmo filmų apie šnipus ir agentus. Man tik prisėdus parkelį, kuriame nebuvo žmonių ir apsupta medžių, dar nespėjus išsipakuoti drono, lyg grybas po lietaus išdygo agentas ar dar kažkoks saugumo darbuotojas. Iš veido ir tono matėsi, kad su juo geriau nejuokauti. Apipylęs mane klausimais ir spec leidimais filmavimai, man pasakius, kad neturiu ir esu čia tik dienai ir viskas okei, jei negaliu filmuoti, pavyko išsisukti ir pasišalinti. Net nebejoju, kad tą rytą mes buvom sekami ir mums pajudėjus toliau, jis geras 5 minutes, imituodamas kalbėjimą telefonu, lydėjo mus gatvėje. Šiuo nuotykiu, pavadinkim tai taip, ir baigėsi mūsų viešnagė Kišiniove. Peace and love visiems ir iki kitų kartų. Tomas.